Sveiki visi, studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius ir sporto klubas mūsų radio eteryje. Kaip bebūtų, galim pasidžiaugti tuom, jog sezonas kai kuriems klubams eina į pabaigą, jau lieka tik finaliniai akordai, o kai kas savo sezoną ir baigė, jau na ir tai yra Alytaus RKL good.lt komanda, kuri prabėgusi savaitgalį finale kovojo ir atidavė visas jėgas. Po 40 minučių trukusios kovos pasipuošė sidabro medaliais, o plačiau apie vykusį finalą ir visą sezoną mes kalbamės mūsų studijoje vieši RKL good.lt komandos vyriausia trenerė Kristina Grižienė. Sveiki. Labadiena. Paprašysiu arčiau mikrofono, kad jūs girdėtų mūsų klausytojai ir žiūrovai YouTube kanale. Tai gerbiama Kristina, priminkit, ar tai yra pirmasis medalis sidabro jūsų kolekcijoje? Beje, taip. Taip, nes aš galvojau, kad pripratom mes išlepinot, jog nekas kitas, o jūs B divizione skindavo tas pirmasias vietas, tai gerai vis tiek į kolekciją yra tų spalvų įnešta. Manau, spalvingumas niekada nebuvo blogai. Aišku, visą laiką norisi ryškesnės, geltonesnės spalvos, bet tikrai mes labai irgi džiaugiamės, kad tas sidabras toks pelnytas. Sunkiai, įnirtingose kovose, bet mes jį turim, nes galėjo būti ir prasčiau. Na, apskritai grįžtant į tą finalo kovą ir Kauno komanda buvo LSU, Kaunas buvo mūsų priešininkės, 64-69. Rezultatas tas, kuris, na ką, sirgaliam sako, jog vyko kova. Bet žaidėjom ir jum, kaip treneriai, greičiausiai kartais, kaip sako treneriai, geriau jau pralaimėti tuo skirtumu didesniu ir tada supranti. Buvai, na, tiesiog šiandien šiek tiek silpnesnis, gerokai silpnesnis ir neskauda taip širdies ir galvos. O dabar tas skirtumas yra toks, kada greičiausiai dar ir ne vieną naktį atsukinėji ir galvoji, na, ko pritruko, kad 6 taškai daugiau ir viskas būtų kitaip. Nuo pat pradžių varžybų kova vyko labai, labai inertinga, taškas į tašką ir negali sakyti, kad mes vyjomės įsikibę į nugarą, bet visada buvo mes jos ir tikrai apylygės komandos esam ir prieš varžybas gal net ir su trenere Kreivyte Rasa. Taip pasilinkėjome be traumų ir tiesiog ką lydėjo sportinė sėkmė. Tai deja, mes palikom aikštelę su traumomis, labai skaudžią traumą gavo viena žaidėja iš lyderių ir manau, kad to ir pritrūkome. Todėl, kad ji tikrai tą dieną buvo lyderius komandos aikštelėje ir tiesiog ėjosi kaip viskas, kaip per sviestą. Na, o likus kėliniui, teko palikti aikštelę ir dėja komanda išsibalansavo. Kristinos trauma, ar ne, šiek tiek išmušė iš vėžių. Beje, Kristinai buvo atlikta operacija, kaip ji jaučiasi? Taip. Na, jaučiasi kaip operacijos. Kokia trauma jai galit atskleisti? Achilas nutrūko. O, tai čia jau... Na ką, padarysi, belieka palinkėti Kristinai stiprybės, veikti ir grįžti į aikštelę. Na, taip, iš tikrųjų čia reikia pripažinti, kai tokia trauma yra patiriama, na, mes esam ne vienas, manau, matę, kaip su, na, subyra, palūžta ne viena komanda, būtent ir tą ritmą iš karto pameta. Bet jūs vis tiek, na, kaip bebūtų, kovoje išsilaikėte iki pabaigos. Ką šis finalas jums kaip treneriai davė ir vis tiek kiekvienai atskirai žaidėjai kaip komandai taip pat ką davė? Manau, kad kovos buvo ir pusfinalio, ir finalo labai intriguojančios, labai svarbios ir komandiškumas visgi išliko. Išliko, kas buvo užkulsiuose, persikėlė visgi į aikštelę ir tas padeda mums. Na ir grįžtant dar taip pat apskritai visą sezoną, kaip įvertintumėte tą kelią link finalo? Koks šis sezonas buvo?
Buvo gan įtemptas. Kaip minėjau, galbūt iš praeitų kartų, kad 13 komandų ir 7 iš jų tikrai maždaug vienodo pajėgumo ir kiekvieną kartą vyko kova, ne šiaip atsipalaidavus, vieną koją gali ten šoliuoti. Tai manau, kad ir visom tas impulsas kovai ir susitelkimas ir ta, toks bendras tikslas, tai vat šio sezono pagrindiniai tokie kriterijai. Na ir be abejo, aišku, pergalės. Mes reguliariajame likom antros. Na ir pastovumą mėgstame. Likom antros. Na, aš žadėjau sakyti, tai vadinasi, vis tiek tas sezonas, kuris būtent buvo reguliarusis baigtas antroje vietoje ir buvo vainikuotas sidabro medaliais. Jeigu galite, į kamerą parodykit mūsų žiūrovą ir medalius, kurie būtent ir yra. Taip. Labai gražus medaliai. Tai vat, reikia pasidžiaugti iškovotas sidabro, antraja vieta sidabro medaliais. Apskritai, kalbant, reikia ar ne prisiminti ir tai, jog sezonas, kiekvienas sezonas būtų neįsivaizduojamas be rėmėjų. RKL.lt komanda kiekvieną sezoną būtent pradeda ir daug tai priklauso, kaip pradeda ir kaip pavyksta tame sezone žingsniuoti nuo rėmėjų. Tai ką, žinau, kad tikrai turit padėkoti ir gerų žodžių tarti jiem. Taip, visų pradžia, aišku, rėmėjai, nes be jų negali pradėti uždegti šviesos salėje ir pradėti proceso viso. Tai pirmiausia, didžiausias ir galvą lenkiam mūsų pastoviam, stabiliam rėmėjai GUT.lt, Giedriui Stankevičiui, kuris palaiko ne tik finansiškai, bet ir praktiškai kiekvienose varžybose už aikštės ribų ir visą tai labai jaučiame. Toliau ilgametis mūsų rėmėjas UAB LSK, taip pat dėkingi ir manau, kad išliks mūsų pastoviais rėmėjais ir toliau. Aišku, miesto savivaldybė, tik šiemet sunki padėtis tikriausiai, kad šiam sezonui pinigų nelabai turėjome, kas liečia į savivaldybės lėšų, tai tikimės, kad mūsų skolas visgi išlygins ir, aišku, norim palinkėti jiems didesnio biudžeto, kas liečia sportą. Aš palinkėjau, jeigu galim, negaliu, žinokit, klausyti, aš palinkėčiau savivaldybėje tiesiog savivaldybės klierkam ir pačiam merui ir vicemeram, tai trupučiuką atsimerkti ir neužmiršti, kad mieste esate ne tik tais jūs, ne jūsų tik tais Facebookas, socialiniai tinklai, bet yra komandos, kurios reprezentuoja miestą, gerbėmieji. Tiek, na, kaip ir minėjau, meras ir vicemerai, turėkit trupučiuką paprasto žmogiškumo ir, na, kol kas klubas nėra sulaukęs jūsų žadėtų pinigų. Kas čia per nesąmonį yra? Savigarbos trupučiuką reikia. Na, taip, ir labai būna skaudu, kada tarybos narys sako, jūs, moterys, negaunate daug pinigų, betgi jūs mokate iš kirvio sriubą išvirti. Na, o žinot, 20 metų tą sriubą valgyti visgi skonis nebetas. Nelabai skanu. Taigi, tikiuosi, kad šie metai galbūt kitaip, pasižiūrės į mus kitaip. Ir tikrai mes visada už Alytų ir Alytus ir tie rezultatai puikūs. Todėl galbūt ir jų nuomonė pasikeis ir požiūris į moterų krepšinį, kuris dar vis Alytuje, bet aišku, kuo toliau, tuo rankos leidžiasi žemyn ir perspektyva neaišku, nežinia. Na ir toliau dar aišku, aš noriu padėkoti informaciniams rėmėjams, tai Alytaus gidui ir be abejonės FM99, kurie nepamiršta informuoti ir skelbti. Ir dar grįžtant prie komandos, tai reikia atkreipti dėmesį, kad rkl.lt komanda turi savo sudėtyje nemažai, bijau net pameluoti, alitiškių.
būtent, kad Alitaus pagrindas yra. Taip, mes visada ir stengiamės ir taip gaunasi, kad tos alitiškės visų kūnų ir širdimi atsiduria Alituje. Tokios pavardės žinomos Lietuvos čempionės buvę Milda Sauliūtė, Rasa Žimentauskaitė, Matlašaitinė, Rita Žilinskaitė, Kristina Masionytė. Tai mielai priimtų visos kitos komandos pagalbos ją, jų pagalba, bet kažkaip vis atsisuka vat į Alytų. Aišku, Rasa Žemantauskaitė, Matlašaitėnė, jinai yra kaunietė, bet visgi vėlgi kažkaip užsisuka į šitą pusę. Tai beje ir perspektyvės mūsų krepšininkės Justina Leskauskaitė tikrai visa širdimi čia. Ir tas jų važinėjimas, tas treniruotėse ir varžybose, nu, atiduoda rankas, kojas, galvą ir visą ką. Tai vat tas pagarba joms ir visa tai tikrai už Alytaus komandą. Ar galim sakyti, jog Justina yra viena iš tų žaidėjų, kuri deda didelius žingsnius į priekį? Labai. Na, iš jaunųjų. Labai. Ši patirtis mūsų B divizione, gal kažkam atrodo, kad tai lyga nelygis, bet iš tikrųjų, kiek mes kviečiam visus atvykti, pasižiūrėti, įvertinti, tai vat, tas vertinimas tik tai iš kalbų, nemanau, kad yra teisingas. Ir tikrai Justina labai, labai dideliais sparčiais žingsniais ir jinai yra statistiškai lyderis. Aišku, mūsų komandoje lyderių yra dar daugiau. Na, bet šiemet jauniai žaidė, ar ne, taip, tai svarbu. Taip, taip. Taip, jauni žaidėjai ir jie mato perspektyvą žaisti čia ir tobulėti. Na, ir šį sezoną, taip, iš tikrųjų ir Milda, ir Rita nekarta buvo vienos iš tų komandos lyderių, kurios puikiai pasirodydavo vienose ar kitose rungtynėse. Tai apskritai, jeigu žiūrint, vis tiek norisi pasižiūrėti, tai yra jau patirtį turinčios žaidėjos. Tai be Justinos dar ką būtų galima išskirti, kas tikrai žengė irgi žingsnį į priekį. Apskritai, aš suprantu, aišku, kad visa komanda, man kas ir patinka, rkl.lt, kad jūs visada randate jaunų žaidėjų, kurios įsilieja į komandą ir tai po trupučiu auga ir to, na, bangavimo pas jūs nėra didelio. Beje, norėčiau paminėti taip ir Miglę Truncaitę, kuri labai tyliai, ramiai, bet jie atsidūrė mūsų šitos su patirtimi ir stiprios komandos starte. Tai pasiekimas. Na ir dar pabaigoje kalbant, tai sakykite, jeigu apibendrinant tą visą situaciją, kokia yra dabar mieste. O jį yra tokia, jog krepšinio klubas didysis iškeliauja į Vilnių, tai puikiai terpė atsiranda galbūt rkl.lt komandai, na, dar tvirčiau žengti iš B diviziono į A divizioną. Ar tokių norų būtų, žinoma, jeigu miestas pagaliau atsibustų iš letargo miego ir rastų pinigų? Mes apie tai galvojam taip lyg ir paslapčia ir skaičiuojame savo alitiškės, kurio žaidžia aukščiausioje lygoje. Iš jų tikrai susidarytų nuostabi, puiki, konkurencinga komanda pirmos vietos laimėtojai kibirkščiai tikriausiai. Ir tikrai galėtų, bet kažkodėl norisi sakyti, kad tas Alytaus miestas, nu, nenori moterų krepšinio, jam nereikia. Čia kas jums taip diktuoja? Širdis. Iš visų pozicijų pasižiūrėjus, kiek, na, taip kažkodėl tai norisi sakyti. Gal tegul bus tai netiesa, bet taip mums šiai dienai atrodo, nes tikrai ne antri metai ir ne penkti mes čia esame ir vat taip yra, kaip yra. Na, bet jeigu jūsų širdis meluotų ir, pavyzdžiui, miestas sakytų, mes jums trupučiuką, na, čia aišku, kai dabar dar nėra miestas skyręs jokių pinigų, tai atrodo labai kvaila taip svaičioti, bet, na, pasvajojus. Jeigu atsirastų tokia
ambicija pas miesto vadovus, kad turėti moterų komandą A divizione, kuri žaistų ir žaistų, na taip, po trupučiuką kovodama dėl tų pozicijų, kurios leistų žaisti ir tarptautiniuose turnyruose. Ar jūs kaip trenerė ir, na, ne tik trenerė, bet ir klubo viena iš vadovių, daug dalykų kuruojantį, apsiimtumėte tuo keliu žengti? Na, aš gal sakyčiau, likčiau kaip organizatorius, o specialista stiprų ir dirbantį tiesioginį šitą darbą, tai reikėtų tada suskupti ieškoti. Na, bet visada, ar ne, ieškant galima rasti, bet kaip bebūtų, svarbiausia yra tai, jog B divizione Alitaus rklgu.lt komanda išlieka tarp lyderių, na ir šį sezoną, kaip jau minėjome, užbaigė irgi savo pasirodymą finale, iškovojusi sidabro medalius ir belieka palinkėti, na, greičiausiai pašventė, dabar jau iš karto vis tiek reikia galvoti apie sekantį sezoną, ar ne? Na, gal dar dabar norėčiau ir visai komandai padėkoti, nes krūvis buvo nemažas ir kad nepritrūko ištvermės ir jėgų ir nusiteikimo ir nenuleisti rankų ir visgi laimėti įvertinus situaciją komandoje, kas liečia traumas. Ir didelis ačiū ir man garbė būti šios komandos vadovu. O mes džiaugiamės, kad mūsų mieste yra moterų krepšinio komanda, kuri sezoną iš sezono nuosekliai kovoja finale, žaidžia finale ir garsina Alytaus miesto vardą. Dar kartą norisi pasveikinti ir, na ką, palisėkit tada, dar kaip suprantu, tikrai tada džiugu yra, kad galima rasti tų po sezono šiek tiek atokvėpio minučių, bet ar ne vis tiek prasideda. Ar daug reikia energijos įkalbinėjant merginas, kad dar liktų žaistų čia Lietuje, nes aš suprantu iš jūsų kalbų, kad tikrai vilionių, pagundytojų tikrai netrūksta. Taip, taip, va tos vilioklės ir gundytojos, jos dažnai pakreipia kitą linkmę visą matymą ir nusistatymą. Na va, yra ir šiemet panašiai, bet dar kol kas toks poilsio periodas ir mes veteranės nepaliekame ramybėje krepšinio ir tiesiog šį šeštadienį važiuojame taip pat kovoti už Alytų, Alytaus vardą, kitoje kategorijoje veteraniškoje. Ir ten kas? Ten Lietuvos veteranų. Irgi jau finalai? Finalai, taip. Kur? Raseiniuose. Nu va, klausykit, tai grįšit vėl su medaliais. Tai to ir palinkėsim, dar kartą reikia pasidžiaugti ir pasveikinti rklgu.lt komandą, kuri B divizione Druskininkuose vykusiame finale iškovojo sidabro medalius, o šiandien mūsų studijoje viešėjo rklgu.lt komandos vyriausia trenerė Kristina Grįžienė. Su pergale dar kartą palsėkit, atsikvėpkit ir lauksim jūsų A divizione. Oi, dar ką pamiršau, juk mūsų sirgaliai, tikrai dėkoju, labai. Varžybos vyko Druskininkuose, bet tiek buvo sirgalių, kad jautėmės kaip namuose ir tikrai buvo didelė pagalba, visiems labai dėkoju. Tai vat, iš tikrųjų, reikia visada džiaugtis, kad turim kur mes ir galiai tas emocijas padėti ir jas išlieti sirgdami ir būdami šį kartą šeštuoju žaidėjų šalia aikštės. Ačiū dar kartą. Ačiū Jums. O mūsų studijoje viešėjo rklgu.lt vyriausia trenerė Kristina Grįžienė, pašnekovė kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.